Beveik 7 minutės po 13 valandos, dar viena be stabdžių programos valanda įsibėgėja ir artimiausias geras 10 minučių siūlau primiktinai likti kartu. Mes jūs norime kai kur pakviesti vieną labai šaunų renginį, netgi renginių ciklą. Šiandieną pas mus svečiuose asociacijos Agata vadovė Agnė Begetė. Gerą dieną, Agnė. Sveiki gyvi. Ir mūsų geras draugas, atlikėjas Jurgis Brūzga. Laba. Labai, Danelė. Sveiki gyvi. Kur buvęs, kur nebuvęs? Kur buvęs? Gražius orus išmainėti mūsų šiltą studiją, tai ačiū jums už tai, kaip jūs gyvenat. Mhm. Puikiai. Pasiruošime intensyviai darbuose ir laukiam tokios didelės muzikos bendruomenės šventės. Aš taip įsivaizduoju, kad šita savaitė tai turėtų būti tokia dūzgianti, gal kažkas nepadaryta, gal kažkas yra taip toks deadline'as ar ne, toks virpėsys kaip bičio vilys. Tikrai taip, vat mes teidami jokavom ir dar ta pilnatis ryškiai šviečianti per langą irgi neduoda savo... Ar mes galim prisiminti pačią pirmąją muzikos salę Vilniaus knygų mugėje? Taip, jinai buvo prieš 5 metus ir, na, prieš tos 5 metus buvo tikrai sudėtinga įtikinti galbūt ir muzikantus ir leidėjus, kad reikia susivienyti, reikia susijungti ir parodyti, kokie čia stiprus esame. Ir tada mums atsimenu sakė, kad sako, nu ką jūs čia apie albumus, naujus muzikos įrašus, taigi neliks po 2 metų, niekam nebus įdomus. Buvo tokios nuotaikos, buvo ar ne tokios prognozijos? Nuotaikos, tikrai taip, tačiau, na... Ta bendrystė ir bendruomenė padaro savo, tai kai vieną kartą susirinko, tai dabar jau 5 metus renkamės ir jinai tik tai neišsiskiria, jinai tik tai auga. Kaip susitinka, tai taip 5 metus kartu ir būna visi. Kaip tik su Jurgio apie tai ir kalbėjome, jog praktiškai nėra tokios progos kitos metuose, kai visi atlikėjai, kuriejai taip į vieną krūvą. Kolektyviškai, draugiškai, su mintimi ir idėja. Ne, realiai iš tikrųjų, kad tai yra, aš įsivaizduoju, kad vienintelė vieta, nes, nu, ar tai festivaliai, ar tai kažkokios kitos, tai vis tiek tu važiuoji į renginį, tu važiuoji dirbti, koncertuot, taip. Vadinkim, tai darbas, nedarbas, jau kaip ką žiūri, bet iš principo tai vis tiek yra, nu, pasiruošimas, šioks toks stresas, nerimas, o čia tu ir atvažiuoji bendrauti. Tu realiai atvažiuoji, nežinau, kooperuoti su kitais atlikėjais, bendrauti, ką jie veikia, bendrauti su žmonėm, kurie ateina ir tas, vat, būtent, kad tai ir yra tas tikslas, tai yra, nu, nerealu. Tikrai nėra jokio kito varianto, kur tai galėtum patirt. Ir susitikti su visais draugais, kaip aš sakau, vienoje vietoje, ir tu ten gali ir projektus įvairiausius kartu galvoti ir kurti, tu paklausyti, kas kam veikia, nes, nu, vis tiek naujienos, kažkokie nauji albumai, nauji kūriniai, vat, kolegų, tai yra visada labai įdomu ir, nu, nu, nereali patirtis tikrai. Nu, ir galų gale gerbėjai, kurie ateina, spaudžia ranką, prašo autografą, užduoda kokį intimesnį klausimą, nusifotografuoja, taip, jo. Taip, ir tu pamatai, na, kas iš tikrųjų tavęs klauso, kas tave myli, kas tave gerbia? Jo. Šiek tiek per širdelę būna, ar ne? Taip, tuk. Ne, šiaip labai faina, tai tikrai labai faina, labai miela ir mes, vat, ir kiek kalbėjom ir anksčiau, visiems sakom, kad, nu, ateikit būtinai pasišnekėt, pakalbėt, nes tai ir įdomu, kas jiem patinka, kas jiem nepatinka, nes per tokius dalykus, per bendravimą su žmonėm, tu realiai supranti, ką jie mėgsta, vat, ir tavo muzikoje, ko jie galbūt, kas jiem gal ir nepatinka, ką tu galėtum patobulinti, pavyzdžiui, nes yra tikrai komentarų, į kuriuos tu gali atkreipti dėmesį ir reaguoti juos, ta prasme, nes kuo tu daugiau turi nuomonių, kuo tu daugiau turi tos pokalbio apie muziką, apie veiklą savo, tuo tu vėlgi gali daryti kažkokius sprendimus savo karjerai. Tai aš manau, kad tai ir mum labai naudinga ir visiems, kas ateina, labai naudinga. Taip, ir tiesa, klausytojus irgi norėčiau paraginti ateiti ir drąsiai bendrauti, nes lygiai taip pat muzikantai, žinau, visi laukia to susitikimo. Ir, na, taip. Muzikos salėje galima rasti visus žanrus, visus stilius, nu, ir vat, penktadienio, pavyzdžiui, programą vieną atsivertus, tai yra ir 8 kambarys, Moni, Golden Parasite, Merūnas, Jeva Narkutė, Bix ir Biplanai, žodžiu. Ir tokios yra 4 pilnos dienos, prasideda diena nuo 11 ir baigėsi paskutiniai koncertai, vėlai, ir koncertai ir pokalbiai vėlai vakare. Tai tiesiog, na, verta pasižiūrėti programą ir rasti savo patinkančius atlikėjus. Ir šitie visi atlikėjai, na, vienas bus pasirodymai, kitas jie visi bus stende. Taip. Ir lauks. Stovės kaip manikenai ir lauks jūsų. Taip, iš tikrųjų, mes kai sudarinėjom programą, tai vienas iš susitarimų buvo, kad stovės tikrai patys atlikėjai, na, nebus, kad ten kompaktus pardavinės kažkokie, sakykime, savanoriai ir taip toliau. Bus patys atlikėjai tikrai visą dieną, kelias valandas ir lauks tų tikrai susitikimų. Tai po to pirmo karto, kai tas buvo skepticizmas, kad kompaktų nebeliks, ne, albumų nieks nepirks,
viskas įsisklaidė ir dabar penktą kartą muzikos salė su tokiais įspūdingais skaičiais – 75 stendai. Ir gal net padaugėja yra, čia gal sena informacija. Na, dar, kaip sakant, šiuo metu dar baiginėja statymo darbus, tai bet taip, iš tikrųjų jis yra 75 stendai, tai yra rekordinis skaičius ir bus to įprastiniai mūsų erdvėjai, kas yra naujo, tai anksčiau mes turėdavom šiek tiek skirstydavom pagal žanrus, ten klasikos alėja, džiazo alėja, tai dabar mes sakom, kad na, iš tikrųjų iš klausytojo pozicijos, tai tu vieną dieną galbūt eini Golden Parasite koncertą, o kitą dieną eini Filharmoniją klausyti klasikinės muzikos, ar ne? Tai mes sakom, kad na, tikrai nėra prasmės atskirinėti žanrų ir taip toliau. Taip, tai bus viena didelė erdvė, bus didelis irgi balkonas, kur dalyvaus pirmą kartą dalyvaujantis žmonės. Tai tiesiog verta ateiti ir su visais pakalbėti, susipažinti ir na, kartais iš to šurmulio, na, tikrai ten būna labai daug žmonių ir viską. Tai galima susirasti savo fainą vietą, paklausyti muzikos, atsigert kavos. Ir iš tikrųjų, kur vat, realiai, kur tu gali susipažinti su daug naujos muzikos, nu, tai čia yra tobulas variantas ir pakalbėt vat, su atlikėjais asmeniškai, ką jie naujo išleido dabar, kas galbūt, ir aš žinau, kad bus tokių albumų, kurios pristatys būtent muzikos salėje nemažai atlikėjų, tai nu, visiškai karštos naujienos, ką tik iškeptos, vat, yra būtent ten. Ir tai nu, puiki proga, nes mes dažnai taip irgi, daug kas vis tiek yra tas požiūris, lietuviška muzika, na, ar jinai tikrai tokia kokybiška, kaip ten, tarkim, vakarų ar taip toliau, bet aš tai visada sakau, kad dabar jau mes turim visas galimybės ir tikrai yra labai daug geros produkcijos, tik tais jos reikia nebijoti ieškoti, susirasti, atrasti ir tikrai kiekvienam skoniui, ten, pavyzdžiui, muzikos salėje bus nuostabių atlikėjų ir kas svarbiausia, tu esu jais asmeniškai pabendrausi, tai, nu, man atrodo, tai labai smagu. Kur reikėtų Jurgį tavęs ieškoti? Kur tu stovėsi kaip manekenas? Kur tu pasakosi istorijas? Aš žinokit, nežinau, kurioje vietoje, bet tikrai stovėsiu, nes mes būsim trysę prie vieno stendo, tai vat, ir Monikas Pundžytės ir koncertas, sakė, bus taip, kad taip su Monika ir su Vaidu Baumilomis būsim prie vieno stendo, stovėsim gerai, leisim laiką, tai ateikit, padarysim gerą vakarėlį ten. Iš tikrųjų, laikas galima pasirinkti, ar ne, pasižiūrėjus programą, ko labiausiai norisi, arba eiti visas 4 dienas, arba pasirinkti 2, o gal žmonės yra, sakykime, na, ribota laisvą laiką turintis, tai kurią dieną išskirtumėt jūs, Agne, kad paimtumėme maksimą nukeliavę? Būtų šeštadienis? Na, ilgiausia diena, tai bus šeštadienis, nes programa prasideda nuo 11 valandos. Bet, na, iš tikrųjų, labai sunku išskirti, nes reikia tiesiog pasižiūrėti, kas kam patinka. Ir tiesiog turiu perspėti, kad kai kurie net, pavyzdžiui, atlikėjai sako, na, aš būsiu ketvirtadienį, bet ateina ir nebeišeina. Tai, tikrai tokių atvejų, tai manau ir klausytojams ir bus labai, taip, labai panašiai. Žinokit, labai tikėtina, kad jūs ateisit ketvirtadienį ir išeisit sekmadienį. Ir nesuprasit, kur dingo tas dienas. O ką sako tie atlikėjai, kurie jiems tai pirmas kartas? Ir muzikos salė jau yra išaugusi, jau yra gražias tradicijas turinti ir reikia kažkaip papraminti juos. Na, jie gal truputėlį bijo, nerimauja. Tai, na, kiekvienais metais būna pirmą kartą dalyvaujančių. Tai, na, dažniausia reakcija būna, kad, na, nesitikėjau, kad čia bus taip gerai. Nu, ir kitais metais tai jau pasiruošim. Ir iš tikrųjų labai faina, kad grįžta su naujais albumais įrašytais. Ir, na, tie albumai gali būti įvairiausi formatais. Nu, mes turim jau kelis metus irgi nesibaiginti vinilo atgimimą irgi, kas yra labai tikrai smagu. Vien apie 20 albumų praėjusiais metais buvo išleista lietuviškų. Tai, na, tikrai labai, labai geras dalykas. Ir, pavyzdžiui, bus irgi per muzikos salės atidarymą ketvirtadienį bus apdovanoti klausomiausiai atlikėjai. Tai irgi tiek radio stotise, tiek platformose. Tai, na, irgi, sakykime, tai nauji klausimo būdai, tai jie tikrai irgi labai daug lietuviškos muzikos ir labai smagu, kad mes ten irgi dominuojam. Taip pat tie visi mūsų klausytojai, kurie domisi Eurovizijos reikalais, būtinai turėt keliauti sekmadienį, nes sekmadienį vyks toks įdomus dalykas, gyvas pokalbis, ar ne, su tais, kurie bus geriausi. Tikrai taip, tai bus pirmoji vieta, kur bus galima gyvai paliesti tą Eurovizijos nugalėtoją. Jurgis linksi galą, sako, taip, bus, kur nebus. Taip, antrą valandą 20 minučių. Gal ir anksčiau bus, taip.
Taip, taip, laikysim, iš tikrųjų labai daug dalyvių dalyvaujančių Eurovizijoje, kadangi šeštadienį finalas dalyvauja ir muzikos salėje, tai, na, čia didelis šansas, žiūriu jų irgi ir liksiu galvo. Ja, iš tikrųjų, tai vat tas ir yra, kad kažkaip tai, nors, kaip sakant, čia visi konkuruojam ir toje Eurovizijoje ar kažkur tai, bet ta konkurencija tokia ant tiek yra draugiška ir ant tiek yra faina ir tu lauki ir tos Eurovizijos ir tos muzikos salės vien tik dėl to, kad tai yra labai smagu pabūt pabendrauti su savo kolegom, su kuriais iš tikrųjų tu nemažai ateity matai ir bendrų kažkokių tai projektų, bendrų darbų ir koncertų, renginių, tai yra toks, sakau, labai fainas dalykas, nes, nu, kaip nedaug mes to turim bendravimo, kaip nedaug mes turim, mes taip esam kartais užsikasę visi savo studijėlėse, savo reikalose ir taip retai išeinam ir susitinkam su savo kolegom, draugais, tai, o su gerbėjais, tai iš viso aš nekalbu, kad tai yra labai retas atvejis, kad tu gali taip arti pabūti ir tik pabendrauti, o ne tik po koncerto. Aš žinau, po koncerto tu jo. Šiek tiek pavargęs ir dabar dar reikia duoklį atiduoti, o čia pailsėjęs, su taip, nuotaika. Nusiteikęs. Nežuvi pagalandęs. Dar viena graži data, šiemet Agatai 20 metis stukteli, toks, sakykime, jaunas, gražus, bet to pačiu ir brandus amžius kaip asociacijai. Tikrai taip, na, smagu, nes jau 20 metų turim tą atlikėjų teisų atstovavimą Lietuvoje. Na, Europoje analogiškos organizacijos skaičiuoja jau turbūt irgi ne vieną tą 20-metį. Tačiau, na taip, iš tikrųjų nemenka patirtis. Jau susidaręs ir narių platus virš 8000 ratas ir visi sako, iš kur čia Lietuvoje tiek muzikantų. Sakom, tikrai. Statistika nemeluoja šiuo atveju. Tikrai taip, apie 8000 šiemet jau irgi stuktelėjom narių žodžiu. Ir kolektyvas susicementavęs, tai tikrai labai toksai, yra ką švesti. Ir Agata, iš tikrųjų, aš taip iš atlikėjų pusės irgi galiu pasakyti, kad Agatos šiaip veikla atlikėjai iš tikrųjų yra labai patenkinti ir labai džiaugiasi, kas yra, nu, iš tikrųjų labai svarbu, kad tai nėra ta organizacija, kuri surenka pinigus ir ten dalina neaišku kaip, o ta organizacija, kuri tikrai surenka, rūpinasi atlikėjais ir rūpinasi ir teisiškai ir visaip kaip ir mes tai jaučiam. Retai būna, kad, nu, čia vis tiek tokia savotiška valdžia, net galima būtų pavadinti, tai retai būna, kad tu stogas, tu gauni tą pagalbą tokią realią, tai vat Agata yra ta organizacija, kuri iš tikrųjų realiai labai prisideda prie atlikėjų gerovės Lietuvoje, tai čia yra. Aš vis laukiu, kada bus kiekvienais metais, kaip viena populiariausių berniukų ir mergaičių vardai, tai bus Latga, Ragata, dešimtukė, kodėlgi ne. Tai dar kartą sudėliokim visus taškus ant jį, ar ne, 4 dienos, nuo ketvirtadienio iki sekmadienio ir patys nekantriausiai, kada gali keliauti muzikos salė, kada bus atrakintos durys ir viskas prasidės. Ketvirtadienį nuo 10 valandos jau gali nekantriausiai eiti, 12 valandą tas jau didysis atidarimas ir paskui prasideda visi pokalbiai. Penktadienis, šeštadienis pilnos dienos, arba bus, pavyzdžiui, penktadienį toksai įdomus patyrimas, kadangi, na, yra 75 stendai, juose yra 500 muzikantų, taip. Tai mes jums gadinam gyvenimą, sakydami, kad negalima groti, negalima dainuoti taip toliau, nes, na, tiesiog būtų labai daug. Tai penktadienį, 8 valandą, bus viskas galima. Opa. Taip, ir bus galima laisvai improvizuoti, ir kas ten jau gausis, mums patiems labai įdomu. Man atrodo, ten bus toks šiuolaikinės muzikos skambesiai. Taip, ir gali, pavyzdžiui, ir klausytojai atsinešti ten savo ukulėlę, pavyzdžiui, ir ne, ir prisijungti. Tai paskui turėsim penktadienį 9 valandą tokį irgi ypatingą renginį, kadangi ir pačiai knygų mugiai 20 metų. Taip. Tai bus toksai bendras poezijos, muzikos ir instaliacijų šau pavadinkim taip. Žodžiu, naktis mugėje, būtent skirtas knygų mugės 20-mečiui. Tada šeštadienis vėl pilna diena baigsis Eurovizija, taip ir taip, irgi. Taip. Ja. Na, o sekmadienį turėsim tokią šeimų daugiau dieną, kur tikrai kviečiam visus su mažais vaikais ir ten bus, na, pavyzdžiui, koksai operos ir baleto teatras pasirodymas tokiu labai fainu pavadinimu muzika mažoms ausytėms. Tai ten nuo pačių mažiausių bus iki karalaitės, garbanėlės ir panašiai. Na, o po pietų turėsime jau tą susitikimą su Eurovizijos nugalėtoju. Kažkuo, kas kol kas puiksus slepiasi. Taip, taip. Natūralu, kad visko klausytojai neatsimins, kur reikėtų ieškotis daugiau informacijos, pasižymėti,
vietą, laiką ir kurią dieną reikia keliauti būtinai. Taip, tai www.muzikosalė.lt, visa informacija, taip pat Facebook ir kitose platformose. Neužlaikau jūsų, žinau, kad reikalai spaudžia. Ačiū Agne, dėkui Jurgi, buvo labai smagu. Mums taip pat. Ačiū jums. Iki kitų kartų.